Дарнатый нера кашкас неисто мучу бандуамане, кое утречу смату с дикстентес ленинис. Tai yra tarptautinė tolerancijos diena. Ačiū visiems dar kartą. Ačiū žydų bendruomeniai. Ačiū visiems muzikantams. Ačiū visiems darbuotojams. Sienos grupiai, kultūros paveldo departamentui, Cvirbarchui, muzikantams ir jums. Ir gero vakaro. Ačiū visiems. Sakstai nematomas sagas ten, kur aš pati nepasiekiu. Ir jeigu kas būtų pažadinęs vidury nakties ir nespėjus įsikrauti daiktų, ištremtų į ledą arba priverstų apsirengti koncentracijos stovyklos uniformą, jis būtų apsaugojęs mane, neleidęs sustirti. Perlaukti, pasiduoti, parsiduoti, nužmogėti, numirti.